Sveiki, o dabar tiesiog tema apie pakastus miestus arba pakastus užkastus, pakastus namus, užpiltus namus, pirmus aukštus. Ir rodo jums dabar Google Maps, čia yra Vilnius, sankryža, Švitrigailos gatvė ir Basanavičiaus sankryža. Šiek tiek pasukų vaizdą, sukamės į Basanavičiaus gatvę ir štai pirmieji tokie požymiai, atrodo gan dabar gražiai padaryta viskas, tie žemutiniai aukštai. Štai paėna šiek tiek į priekį, Basanavičiaus čia gatvė paslenkam. Ir va štai visų gražumų, va tas pats braižas, kada yra tie langai užpilti, tai va turėtų maždaug tokio aukščio langas būti, tai žemė maždaug dar metras, pusantro, faktiškai apie porą metrų užpilta yra žemės. Basanavičiaus gatvė yra aukštesnėje Vilniaus dalyje, tai įsivaizduokit, kad galbūt tai ir nebuvo netgi ne potvinis. Kažkas tai daugiau, kas yra slepiama. Aš manau, kad metų bėgėmės apie tai dar kalbėsime ne kartą ir sužinosime daug daugiau dalykų. Ir sekite filmus, nes aš šiek tiek perlipsiu ir kitas temas, bet kurios bus susijusios su šita namų suslepiama istorija. Vat štai tie langai, kurie užpilti, padengti ir turėtų būti dar apačioje dar vienas aukštas. Tai čia tik tai Basanavičiaus gatvė, aukštesnėje Vilniaus vietoje. Jeigu pasižiūrėsite senamiestį Vilniaus, taip pat rasite daugiau dalykų tokių panašių, kaip ir čia. Ir galbūt paskui kada nors pakalbėsite ar rasite žmonių, kurie ar kasinėje keičia vamzdynus kažką tokio, jie jums papasakos dar daugiau įdomybių. Kaip matote, namas irgi įkastas ir tiesiog prašosi, tarsi grinai vat, atrodytų, kad kažkur būtų išjungiau dabar tą vaizdą. Gerai, įjungsim kitą nuotrauką. Ir tiesiog atrodo, kad prašosi tas namas, kad būtų atkastas. Čia dabar yra normali vieta, normali nuotrauka. Galbūt. Čia Algirdo gatvė. Bet čia mažiau yra. Kiti namai yra daugiau užkasti. Nors ką gali žinot. Tai tiek apie filmus ir temas, kurios, kaip matote, šiek tiek trukdžiai yra. Trukdžiai dėl to, kad apie tai nekalbėtume apie tai. Bet bus dar kita tema, kur irgi aš jums parodysiu, kad irgi kažkam tai yra rūkštu, nemalonu, negerai, kad kalbame apie tai. Bet laiko einant visą tai matysite. Ir aiškinsitės jau savo iniciatyvą, paskui jau matysite daug daugiau dalykų. Ačiū, kad žiūrite, su jumis buvo Robertas Mickevičius, iki manos, ačiū dėmesiu.